Europos taryba įsteigta 1949 m. gegužės mėnesį Strasbūre, Prancūzijoje. Tai pirmoji Europos politinė organizacija, turėjusi ir tebeturinti didelį įtaką Europos integracijos procesui. Organizacijos veikla grindžiama bendradarbiavimu, siekiant stiprinti demokratiją, žmogaus teises, įstatymo viršenybę, skatinti Europos kultūrinę tapatybę ir įvairovę, bei spręsti įvairias socialines problemas. Lietuva Europos tarybos nare tapo 1993 m. gegužės 14 dieną. Iki to laiko buvo nueitas ilgas kelias link Lietuvos įstojimo į Europos tarybą. 91 metų rugpjūčio 30 dieną, dar dviem savaitėm prieš mūsų priėmimą į Jungtinės tautas, o tai jau buvo nutarta Europos dvyliktuko, kad jos turi būti priimtos. Atvažiuoja iš Helsinkio automobilių tiesiai be jokių vizų Švedijos žmogus, tikras Lietuvos draugas Andreas Bjork. Jis atvažiuoja tiesiai pas mane į biurą anksti rytą, šiam siūlau kavos, sako, gerai kava, bet rašom paraišką. Jūsų paraišką į Europos tarybą, tegu jį būna kuo greičiau ant stalo, gerai, atsisėdom ir parašėm kabinete tą paraišką. Mes buvome lyderiai iš Sovietijos sferos, veržintis į Europą. Sovietai jau buvo susitaikę ir su Lenkijos, ir su Čekoslovakijos, ir net su Rytų Vokietijos praradimu. Bet jiems mirtinai reikėjo pastatyti barjerą ties Molotovo-Ribbentropo linija. Taip sakant, kad Baltijos valstybės lieka jų zonoje. O mes, lauždami tą liniją, darėm gerą darbą visiems, kad nėra tokios linijos. Visi turi teisę. O pirmiausiai mes, nes mes ten atsidūrėm per sąmokslą, Hitlerio su Stalinu ir per smurtinę prievartą. Na, o kadangi mes, Lietuvos valstybė, buvom lyderiai daugeliu konstitucinių ir kitų teisinių veiksmų, turėjom savo tikrą demokratinę valstybę, mes turėjome demokratinę santvarką, be jokių paskirtų ar deleguotų. Visi žmonės išrinkti laisvose rinkimuose. Na ir turėjom konstituciją. Jau suspėjom priimti laikinąją konstituciją, kur jokių užuominų nėra apie Sovietų Sąjungą ar kad mes turim kokių nors, kam nors įsipareigojimą. Ir štai atvyksta 91 metų rudeniop į Vilnių padėties patikrinti ponia Katrin Lelimjė, generalinė sekretorė. Ir jai jau buvo pripūsta, kad šitos trys šalys, na, jos maždaug daro pažangą demokratijos kryptimi, bet dar toli, dar visokių problemų daugybė, kažkur skriaudžiamos mažumos, visą laiką tas buvo primetinėjama. Ir be to jos neturi konstitucijų. Kadangi aš žinojau apie šitas priekabės, tai kai tik atėjo ta kalba ir ta tema, aš iš karto ponė Lelimjė padėjau ant stalo tris egzempliorius. Lietuvos nepriklausomos Respublikos konstitucija. Lietuviškai, prancūziškai ir angliškai buvo paruošę. Tai nepakeitė jos iš ankstinio nusistatymo, kad jūs neturit konstitucijos. Štai mes turim. Ne, jūs neturit. Tai ir gavom atsakymą, kad mūsų narystė atidedama. Tai realiai metams. Mes galėjom 91 metų rudenį jau tapti Europos tarybos nariais. Lietuva. Dėl savo išskirtinės politinės ir teisinės padėties. Metais vėliau tapom pakviesti.
metų pabaigoje jau buvo pasikeitusi Lietuvoje valdžia. Gal Europos kairiesiems tai irgi buvo teigiamas žingsnis, kad buvę komunistai yra pripažįstami, niekas jų nepersekioja, demokratija klesti, visokių keistybių būna. Ir štai mes tada atsiradom ten. Mes galbūt atrodėme kaip sūnus ilgai nebuvęs namo dėl labai tragiškų priežasčių, bet grįžęs į tuos namus ir supratęs, kad jau tuose namuose yra tam tikros kitos elgesio taisyklės. Yra labai smagu sugrįžti į tuos namus, bet reikia ir prisitaikyti prie jų. Reikia priimti tai, kas buvo sukurta mums ten nesantė. Ir tai buvo didžiulis uždavinys, didžiulis iššūkis mums. Ir tai buvo galbūt tai, ką ir man teko čia atvykus daryti. Be abejo, mes buvome priimti į Europos tarybą įvykdę tam tikrus kriterijus, bet dar daugybė tų kriterijų teko jau vykdyti čia, būnant tos Europos tautų šeimos nariais. Ir tam reikėjo didžiulių pastangų. Kartais mums tai buvo netikėta, kad štai grįžus į tuos namus reikia daryti ir taip, ir dar kažkaip kitaip, ir panašiai. Ir tai, kas jau Europoje sukurta ir tai, kas ir pasiteisino. Prieš tai įvyko įvairūs pokalbiai su Europos tarybos pareigūnais, kurie mums atsiuntė tikrint mūsų visus mūsų metmenis, ar mes esame tinkami Europos tarybos narystei. Atsimenu Rumunijos garbų deputatą Frundą, kuris buvo atsakingas už situaciją Lietuvoje ir už mūsų sąlygas kalėjimuose, kurios, man atrodo, iki šiol yra nelabai kokios, bet tai buvo nepaprastai reiklus, bet geranoris žmogus. Ir mes įpratome galų gale žiūrėti tos visus Lietuvos patikrinimus normaliai, be ypatingo jaudulio, be jokio manimo, kad tai, sakykime, kokia tai Maskva užsakė, o kad tai yra mūsų bendrų Europos namų standartų dalykai. Gi natūralu, kad per 50 metų mūsų buvimo Sovietų Sąjungoje mes netekom supratimo, kas tai yra žmogaus teisės. Mes turėjom supratimą, kas tai yra jų pažeidimai, bet netekom supratimo, kur vakarų pasaulis pajudėjo per 50 metų. Mums reikėjo su anglais, prancūzais, vokiečiais atsidurti po jo visų jų 50-60 metų dialogo toj pačioje aikštelėje. Ir mums be galo svarbu buvo pajust paramatą, kad mes išėję į didelį pasaulį vėl turime lygų balsą. Mūsų delegacijos parlamentinės, kurios labai stipriai skambėjo siekė nepriklausomybės, vėl gavo savo vietą parlamentinėje asamblėjoje. Viena iš pačių svarbiausių Europos tarybos institucijų tai Europos žmogaus teisių teismas, arba Lietuvoje geriau žinomas kaip Strasbūro teismas. Europos žmogaus teisių teismas sudaro tiek teisėjų, kiek yra žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių apsaugos konvenciją ratifikavusių Europos tarybos narių. Šiuo metu 47 narės. Teisme teisėjai dirba savo vardu ir neatstovauja jokiai valstybei. Nagrinėti skundus teismui padeda sekretoriatas, kurį daugiausiai sudaro teisininkai iš visų valstybių narių. Pastarieji yra visiškai nepriklausomi nuo valstybių, iš kurių yra kilę ir neatstovauja nei pareiškėjams, nei valstybėms. Teisėjus renka parlamentinė asamblėja iš 3 šalies pateiktų kandidatų 9 metų kadencijai. Iš pradžių, kaip žinot, teismas dirbo sesijomis, maždaug 10 sesijų po 10 dienų metuose buvo, o 98 metais spalio mėnesį jau teismas tapo nuolatiniu ir aš buvau perrinktas ir tapau nuolatiniu teismo teisėju ir dirbau dar iki 2004 metų rudens, kai teko išvažiuoti į naują
postą Liuksemburgo teisingumo teismą. Taip, kodėl man atrodo, kad labai vertinga ta mano patirtis? Todėl, kad jūs žinot, pasaulyje yra daug įvairių teisinių sistemų, kurios apsaugo, gina žmogus teisės. Bet pati efektyviausia sistema, pagal sudaryta, pagal, sakyčiau, tokia regioninė sutartį, kokia yra Europos žmogaus teisų konvencija, yra Europos žmogaus teisų teismas. Vien pagal savo reikšmę, jeigu prisiminti truputį istoriją, iš pradžių teisme buvo tik 10 narių, dabar 5 kartus, ne 5, o 10 kartų daugiau, ne, 5 kartus, kadangi beveik 50 narių, išsiplėtė. Toliau konvencija vystosi. Pats teismas 78 metais Taylor byloj pripažino, kad žmogaus teisų konvencija yra gyvas dokumentas. Nuo pat Lietuvos įstojimo į Europos tarybą, Lietuvos vadovai aktyviai dalyvavo Europos tarybos viršūnių susitikimuose. Lithuania is among the first states which has signed the European Convention on Human Rights and Biomedicine. We also support the adoption of additional protocols to the convention, in particular the protocol prohibiting all genetic engineering aimed at the cloning of the human individual. The Lithuanian government has carried out essential reforms aimed to consolidate the principles of the rule of law and human rights and freedoms. The development of the mechanism to protect of human rights and dignity is one of the most laudable achievements of Lithuania's democratization. Already in 1992, the citizens of Lithuania expressed their commitment to the principles of human rights and freedoms by adopting a democratic constitution. Europos taryba – pirmoji reikšminga tarptautinė organizacija, kuriai pirmininkavo Lietuva. Lietuvos pirmininkavimas Europos tarybai vyko nuo 2001 metų ir truko pusmetį. Lietuvos pirmininkavimas buvo sėkmingas ir aiškiai pademonstravo visam pasauliui apie Lietuvos pasirengimą atlikti svarbias tarptautinės funkcijas. Pirmininkavimas tai buvo didelis iššūkis Lietuvai. Mes pasiekėme, kad buvo priimta Vilniaus deklaracija. Buvo pasiektas sprendimas, kad ministrų komiteto išvažiuojimai sesija vyktų Vilniui. Po to jau daugiau tokių dalykų nebuvo. Mums pirmininkaujant buvo priimta nauja šalis į Europos tarybą, tai Bosnija ir Hercegovina. Ir man pačiam su kolegomis teko pravažiuoti apie 1000 kilometrų įvairiausiamis Bosnijos Hercegovinos vietomis, susitikti su Bosnijos Hercegovinos vadovais, kalbėti apie tai, ką reikia padaryti, tampant Europos tarybos nariu. Šiandien Lietuva yra matoma ir aktyvi Europos tarybos narė. Narystė Europos taryboje ir toliau išlieka naudinga Lietuvai ir jos piliečiams. Jos standartais remiasi teismai, teisėsaugos institucijos, viešosios ir privačios organizacijos. Europos taryba taip pat aktyviai prižiūri jos standartų įgyvendinimą, taikydama nuolatinės stebėsenos procedūras, kovojant su korupcija, prekyba žmonėmis, pinigų plovimu ir dar daugelį svarbių gyvenimo sričių. Europos taryba apima visas pagrindinės visuomenės gyvenimo sritis, išskyrus gynybą. Lietuvos ekspertai sėkmingai dalyvauja šioje veikloje ir užtikrina, kad ši kvalifikacija atitiktų aukščiausius europinius standartus. Europos taryba – tai ta organizacija, viena iš pirmųjų, į kurią Lietuva įstojo. Mes labai aiškiai pasirinkom savo kursą – vakarų demokratiją. Ir aišku, ir Europos Sąjunga, ir NATO, čia vėliau tie procesai prasidėjo, tačiau 1993 svarbus tuo, kad pirmoji tokia esminė organizacija buvo būtent Europos taryba. Ir tai yra pagrindas iš tikrųjų daugelio kitų organizacijų veikloje, nes tai yra žmogaus teisės, tai yra demokratija, tai yra teisės viršenybė, visi tie principai, darbas su ekspertais, mūsų teisinės bazės sutvarkymas. Labai prie to prisidėjo. Pagaliau tai yra tiesioginė, žmonės turėjo pajusti mūsų iš tikrųjų, kad jų teisės yra ginamos, Europos tarybos žmogaus teisų teismas, ir tikrai tų bylų yra nemažai, bet yra ta institucija, kuri gali apginti tas teises. Manau, kad šitas ketvirtis amžiaus, kurį dabar jau minim,
net keista, kad taip daug laiko praėjo, bet turim jau ir ko pasigirti, nes pirmasis pirmininkavimas tai irgi buvo ne Europos Sąjungoje ir ne bendradarbiavimo ir saugumo organizacijoje, būtent buvo Europos taryboje 2001-2002 metai ir pirmas toks išlaikytas egzaminas, nes tikrai tas pirmininkavimas buvo sėkmingas. Žodžiu, vien tik teigiamos emocijos ir galim tą puslapį savo istorijoje prisiminti kaip ryškų, svarbu, atkuriant jauną, tačiau ambicingą mūsų šalies valstybingumą. Ir tikrai Europos taryba išliks kaip svarbi institucija ir prisiminsime, dar kartą pasikartosiu, kaip pirmą esminę europinę organizaciją, kurią Lietuva įstojo.